Sveiki, tai kas manęs nežinote, mano vardas yra Eglė ir aš kartu su savo draugo kolegėmis kuriu filmukus apie grožį, plaukus, plaukų priežiūrą, odą ir taip toliau. Sugrįžtu šiandien su dar vienu video apie plaukus, kuris bus kiek kitoks, nes labai pati seniai norėjau išbandyti ir pasidaryti tokį anglišką terminą Vyčių Waves. Tai yra šukuosina, kuri pasidaro tarsi išlindus iš jūros ir natūraliai tiem plaukam išdžiūstant saulėje. Tai man buvo labai įdomu ir bus įdomu padaryti šitą eksperimentą, ar įmanoma pasidaryti plaukų garbanėlės, na, tokias pusiau garbanėlės, galėčiau sakyti, tik su plaukų priemonėmis, o ne su kažkokiu tai garbanokliu ar tiesintuvu. Prieš tai, žinoma, noriu jūs visus pasveikinti su kalendorinė ir ne tik kalendorinė vasara. Šiandien yra puikus oras, tai mano šita šukuosena, manau, bus labai į temą. Dar užsidėjau tokį kostiumėlį vandens jūros spalvos, tai paskui reikės būtinai išeiti į miestą, atsigerti kokios kavos pasaulio. Šitam įvaizdžiui droge radau kelias priemonės, iš tikrųjų nežinau, gal yra arba bus ir daugiau. Bet tos dvi priemonės yra iš Nivea ir jos būtent yra sukurtos garbanotiems plaukams arba susiformuoti garbanotus plaukus. Tai tam, kad šitas priemonės naudoti, reikia drėgnų plaukų. Mano plaukai ką tik buvo drėgni, bet jie yra labai ploni ir labai greitai išdžiūna. Nereikia net su jokiu džiovintuvu džiovinti. Aš juos iš naujo susidrėkinsiu arba sušlapinsiu su purkštuku tiesiog paprastu. Jeigu ne taip šlaps, tai tada nueisiu ir dar po dušu pakeišiu galvą plaukus. Tai ką, manau, kad galim pradėti. Tai mums reiks Nivea plaukų priemonių skirtų garbanotiems plaukams arba garbanų formavimui, purkštuko, šukų ir plaukų džiovintuvo, kurį aš atsinešiu. Geriausia, jei plaukų džiovintuvas turėtų specialiai antgalį formuoti garbanotiems plaukams, man atrodo, kad vadasi diffuserius. Aš jo neturiu, tai bandysiu tiesiog su rankomis gniaužti plaukus. Tai turbūt, kad galim pradėti. Tai pirmas žingsnis bus plaukų sudrėkinimas gausus. Aišku, galima daryti tą ir visiškai drėgnų plaukų, kurie pas mane tokie ir buvo, bet, kaip sakiau, labai greitai džiūna. Taip pat susiruošiau filmuoti, atsinešiau priemonės, mano plaukai jau sausi. Tai tada purškiu ir žiūrim. Nu va, manau, kad pakankamai gausiai sudrėkinau plaukus ir turėtų kol kas pradžiai užtekti. Pirma priemonė, kurią naudosiu, tai bus šitas Curl Styling Primer. Šita priemonė yra kaip garbanėlių formuotojas. Jeigu turit garbanėlės, tai suformuoja dar gražesnės. Jeigu neturit, pagal viską turėtų padėti kažkiek tiesius plaukus paformuoti. Ir tuo pačiu apsaugo nuo karščio iki 220 laipsnių. Tai labai gerai, nes džiovinsiu plaukus. Aš galvoju, kad darysiu taip. Panaudosiu šitą priemonę ir tada išsidžiovinsiu plaukus plus minus iki kol liks maždaug 20% drėgmės. Ir tada dėsiu šitas putas. Tiesiog rašo, kad tepkite ant drėgnų plaukų. Labai skaniai kvepia. Gaiviai taip vasariškai. Aš manau, kad gausiau šiek tiek tepsiu, nes mano plaukai ilgi. Šiaip pačiai labai įdomu, tai kartu atliksim šitą eksperimentą. Čia gausis kažkas ar ne? Dėl visą ko prašukuosiu, kad tolygiai pasiskirstytų priemonė. Ir dabar palenkusi galvą bandysiu džiovinti plaukus ir juos gniaužti rankomis. Kažkokios bangelės lyg ir matosi. Tai dabar užsidėsiu ir supurkšiu putų, jos irgi apsaugo iki 220 laipsnių nuo karščio. Ir galima dėti šitas putas ant sausų arba drėgnų plaukų. Aš dėsiu ant drėgnų. Reikia būtinai apversti šitą buteliuką plutelę ir purkšti į delną abrikoso dydžio putų kiekį. Šiek tiek daugiau man gavosi, bet ir plaukų pas mane nemažai. Ir dabar vėl tęsiu džiovinimą.
Tai ką, negaliu patikėti, kad su dviem priemonėm ir džiovintuvo pagalba mano visiškai tiesius ir stuobriškus plaukus pavyko subanguoti. Man tai yra čia kažkas neįtikėtino dabar. Ir gavosi būtent toks efektas, kokį ir norėjau. Tarsi tos garbanos būtų susiformavusios natūraliai. Tai kaip matot, tikrai yra bangelių. Štai čia, kaip matot, irgi yra tokių visiškai crazy natūralių bangelių natūraliai atrodančių. Pažiūrėkit, kokia garbanėlė natūrali. Tai labai čia būtų įdomu sužinoti, kaip tos priemonės veikia. Labai džiaugiuosi, kad atradau kelias priemonės, su kuriamis galėsiu vasarą pasidaryti visiškai tobulas ir paprastas bangelės. Nes iš tikrųjų tai pati tikrai netikėjau ir negalvojau, kad tai yra įmanoma. Ir beprotiškai dar sukaitau nuo džiovintuvo, bet buvo verta. Labai džiaugiuosi, kad galiu jum įrodyti, kad net ir turint tiesius plaukus, super tiesius plaukus, kurie apskritai nesigarbanoja, juos visgi įmanoma subanguoti, tik tai priemonių pagalba ir džiovintuvo. Tai dar toksai dalykas, kad išsiplovus galvą aš netepiau jokių priemonių ar kažkokių aliejų ant drėgnų plaukų, tiesiog išsiplovau galvą ir iš karto dėjau šitą primerį. Išdžiovinau iki maždaug 20% drėgmės ir tada dėjau putas, kaip matėt, ir vėl džiovinau, tiesiog su rankomis, net pavyko ir be to diffuseriaus. Nepamirškit prenumeruoti draugo socialinių kanalų, Instagramo, TikToko, kur rasit labai smagių ir linksmų visokių Kamilės ir Darijos filmukų. Nepamirškit prenumeruoti YouTube'o ir apsilankyti draugo online parduotuvėje. Ir ne tik online parduotuvėje. Tai ką, gražios dienos ar savaitgalio, kada bežiūrėsiu šitą filmuką ir iki...